Šiaip aš iš tikrųjų labai jaudinausi eidamas iš tą susitikimą su jumis šiandien. Ir sėdint kavinėje ir galvojant klausimus, aš užsisakiau dar vieną puodelį kavos. Ir padavėja paklausė, ar jums su vandenuku ar be? Aš sakau, su vandeniu. Ir tada aš pagalvoju, galbūt pirmas klausimas galėtų būti toks, ar jums patinka, kai žmonės naudoja tokius žodžius, kaip, pavyzdžiui, vandenukas, kai tu prašai, pavyzdžiui, kavos, o tau siūlo kavytės arba kavutės? Ne, nelabai man. Maloniniai vardai nepatinka, sakyti. Visos tos priesagos, utės, ytis. Man tai gal jie per daug tokie saldus pasidaro, tokie ojojoj. Taigi kalbame su Dominika ir Paulina, ŠMC TV vedėjomis. Gal kokios kavos? Kokia kava? Kokia kava? O pavyzdžiui, o kaip tu manai, žmonės ilgai žiūrėtų šį tokią laidą? Neilgai. Kokia ilgia ta laida turėtų būti? Minutė, dvi, trys. Diena. Aš mėgstu žaisti žaidimus. Iš lėlių laidą darytum, ar ne? Valdas Adamkus buvo populiariausias žmogus Lietuvoje. Norėtume jį pasikviesti? Būtų faina. Kartais iš tikrųjų galima nebūtinai televizorių žiūrėti. Aš norėčiau, kad visada būtų labirintai ir du keliai, kurį tu pasirinksi, bet kurį pasirinktų pat. O jeigu pasirinkit tą, kuris neteisingas? Ne, ne. Galbūt įdomu padaryti, pavyzdžiui, TV laidą kaip kompiuterinį žaidimą. Įdomu vaikam vaikiškos laidos. Tai ta pati, ta pati, dainuoja. Tai galbūt iš viso fainiausia, pavyzdžiui, kad ta laida būtų kaip multiplikacinis filmas animacinis. Daug vaikų labai mėgsta tose laidose, kaip teimim, bam, nu čia aš kaip pavyzdį paimu, sudalyvauti. O multiplikacinėme filme sudalyvauti nelabai iš jau. Nelabai, jau. Jeigu ta laida nebūtų vaikiškai, tai padaryta, jos nebūtų įdomu žiūrėti. Jeigu, pavyzdžiui, padaryti tokį pokštą, kad sakai, dabar yra laida vaikams, ar ne? Ir laida visiškai ne vaikams, ten, pavyzdžiui, kalbama apie laidus. Tai nebūtų pokštas, tai būtų absurdas. Pavyzdžiui, patiktų, man atrodo, tokia laida, kur pats galėtum filmuoti. Tai laida neturėtų būti režisuota vaidinius. Ne tiek daug. Žaisti galima, nebūtinai kalbėti apie žaidimus, galima jie per ją žaisti. Jūs norėtumėt būti nematomais. Labai. Bet taip pat laidoj jūs nesimatytų. Jeigu būtum nematomas ne tik laidoj, tai galėtum daug apie. Jo, bet va, žinai, jeigu laidoj esi nematomas, tai esi nemato žiūrovas, niekam neįdomu turbūt. Taip. Kodėl, galbūt tik įdomu būtų. Jo. Padarom laidą su nematomais vaikais? Jiems įdavus kameras, jie ir būtų nematomi. Jo, jo. Aš jį patiktų, jeigu ten apskritai leisti elgtis kaip nori. Bet kažkaip tikrai... Štai mes galvojom, kad galėtų, pažiūrėj, vaikai pasimėtyti iš maisto, ten... O, tai būtų kas toks ne, bet tai gerai. Bet tas chaosas būtų smagus. O, pavyzdžiui, laidą apie meną būtų įdomu žiūrėti. Jeigu daryti... Arba, pavyzdžiui... Jeigu daryti laidą kaip meną. Daryti laidą kaip meną. Nenorėtumėt eiti pas menininką į studiją, kokį norisi paklausinėti? Tai reikės turbūt eiti pas menininką į studiją su vaikais. Ne? Kokį be menininką? Matai, kiek čia temų. Labai daug temų. Jo. Galime padaryti, pažiūrėk, su nematomais vaikais, kurie lankosi studijoje. Jo. Kaip man? Kaip jums užsimesgė šitą idėją daryti laidą? Man kažkaip įdomu išbandyti savo jėgas. Aš tai nežinau, man tiesiog buvo įdomu, gal mano mama vis dėlto televizijai dirba ir aš norėjau pati taip pabandyti. Davė bandomai laikotarpį, vos negalima ir taip. Ten, nu, mes galėjom ką daryti, ką norėjom, praktiškai tą galėjom daryti. Rimtai? Ką norėjom tą filmuoti ir... Geras. Ir ko norėjom, to klausti galėjom. Kaip reagavo į tai žiūrovai?
Aš nežinau, aš nepažįstu, bet nemanau, kad jie reagavo neigiamai. Nes kartais, man atrodo, žinai, žiūrovai, jie nustemba. Dar vienas dalykas, kuris man rūpi, kaip jūs priimate sprendimus? Tarkime, vis tiek, tai yra komanda, ar ne? Ir komandoje dažnai sprendimai, aišku, priimami grupiniu būdu, ar ne? Reikia susitarti. Bet tarkime, kartais iškyla situacija, kuomet vis tik turi individas kažkuris tai perimti sprendimo galę. Ar tai tiesa, ar ne? Aš manau taip. Čia va daug apyrankių. Gausite papildomai akinius, gausite papildomai plaukų papuošalą, gausite blizgučių, gausite visokių karolių, gausite tokį pupučių, gausite beduoklę. Niekas nepirks, tai mes jį kreipsime savo šeimą, jisai bus mūsų draugas. Cool! Pažinuokim savo, su šiais suaugusiais mes turėsim kažkaip rungtyniauti arba jiems sugalvoti užduotį. Matote? Šita teta, kurią aš dabar filmuoju, ir jinai filmuoja, sugalvoja užduotį. Va, matote? Va, gerai. Ar bent jau paspaudyti mygtuką? Taip. Labas. Mes sugalvojame. Mes sugalvojame užduotį, kuri bus tokia. Suaugę turės daryti kažkokias estafetes. Rungtyniauti vaikai darys estafetes, o suaugę turės rungtyniauti su vaikais. Jeigu jūs sugalvojate, kad mes darysime estafetę, tai galbūt mes galime estafečių užduoti sugalvoti. Ir mes bandėm padaryti laidą, kuri būtų populiaresnė už barą. Gal jums gali pavykti? Galim parungtyniauti. Populiaresnė už barą? Jo. Nu gerai, tai mes pasitarsim tarpų savį gal. Ir jūs galite paprašyti mūsų pagalbos. Ne, mes gerai. Sustarysim vienim. Jeigu yra tokia laida, kurioje vaikai žaistų, tai ką jie žaistų? Ką? Ką? Kas, kokį žaidimą, pavyzdžiui? As. Nu? Reimant 3. O koks jie šiandien žaisti? Ten šuniukas toks vaikšto be protis. Krūtas labai toks. Mama, tik čia! Ką jūs norėtumėt sužaisti su savo amžiaus vyresniais?
Ką žaistumėt laidoj? Linksmint. Turėtumėt tenai... Atėni laidą ir tiesiog linksminės ir viskas. Jo, šokit tenai. Gal guodai ten, ką tik nori valgai, ką tik nori darai. Patiktum tokią laidą? Baimės faktorius tą patinka. O kokios tam užduotis būtų? Tokios, kad baimės. Bet kokios valgyt, pavyzdžiui, mėšlą. Bet tai vaikui nepatiktų tokią laidą. Tartą Gal galite man pasakyti, kokia laida gali būti populiaresnė už barą? Kokia laida, apie ką jinai galėtų būti sukurta, kuri būtų populiaresnė už barą? Tai labai aktuali tema. Kas toj vaikų televizijai? Kas turėtų būti? O ką jūs tam veiktumėt? Bet kad jūs ir dabar sėdėt. Labai neįdomu, jeigu jūs visą laiką sėdėtumėt. Įdomu. Jums įdomu, man tai pavyzdžiui visiškai neįdomu. Kokia televizija tavo manimu būtų geriausia? Aš pažaisiu su drauge, pažaisiu su šuniku. O dabar pasifilmuosiu. Gerai, būsiu laidoje. Nori būti pardavėja? Ne. Žinai, ką aš norėčiau būti? Aš norėčiau būti dizainerė arba teisininkė. Gerai, tu būsi. Ko tu nori būti? Aš noriu būti. Noriu būti žurnalistė. Būsit žurnalistė. Gali daryti visokių žurnalų tada. Mes pirksim žurnalus visi. Perks. Nes jūs būsit žurnalistė, taip? Labai kas yra žurnalistė? Kas? Žurnalistė tai yra tokia, kaip rašo reportažus visokius apie... Per televizorių rengia reportažus. Supratau. Atik čia. Ką? Jeigu yra per televizorių gera laida, ko jinai turi baigtis? Mes pučiam kamuolį. Palauk. Geros laidos baigėsi blogai, o blogos gerai. Kas čia tokio? Ką? Taip, ką tu čia panukėsi? Pirštuotas stalas. Kas? Pirštuotas stalas. Kas yra? Šitas dalykas purškia. Purškia? A ką purškia? Pristatau jums naują menį. Manau, jis užaugęs bus puikus menininkas. Kiek tau metų? Kiek? Keturi? Koks tavo vardas? Augustas. Augustas? Ką tu čia pieši? Spigliotas duris. Spigliotas duris? Aha. Va, pristatau jums meno kūrinį. Tai yra spigliotas duris. Ko čia? Pavadinta. Spigliotas duris. Negirdėjau. Spigliotas duris. O ką tu labiausiai mėgsti piešti? Labiausiai mėgstu karkobalius. Karkobalius? Aha. Bet ar tu jos moki piešti? Labas, ko tu nori būti žaugęs? Ką? Tavęs klausiu. Ko tu nori būti žaugęs? Ką? Pasakyk. Pieštas žmogus! Tu būdavo gerai, žinai, dabar nes pasirinkti ne pagal svorį, žinai, ir nurinkti. Klausyk, vaikuti, tu tai būtų blogai. Tikrai labai dabar. Mama, please stop crying. I can't stand the sound. Your pain is painful and it's tearing me down. I hear glasses breaking. It's set up in my bed. I told that you didn't mean those nasty things you said.
you fight about me, but me and my brother, and this I come home to, this is my shelter. It ain't easy growing in the world, won't free like a normal love could be, you see. I don't want love to destroy me like it is done my family. Can we work it out? Can we be a family? I promise I'll be better. Mommy, I'll do anything. Can we work it out? Can we be a family? I promise I'll be better. Daddy, please don't leave. Daddy, please stop yelling. I can't stand the sound. Make mama stop crying, 'cause I need you now. Mama, she loves you alone. No matter what she says, it's true. I know that she hurts, but remember, I love you too. I ran away today, run for a noise, run away. Don't wanna go back to that place, but don't have no choice, no way. It ain't easy, growing the world won't free. Like you know my love could be, you see. I don't want love to destroy me like it is to my family. Can we work it out? Can we be a family? I promise I'll be better. Mommy, I'll do anything. Can we work it out? Can we be a family? I promise I'll be better. Daddy, please don't leave. In our family portrait, we look pretty happy. Let's play pretend like our kid comes natural. I don't wanna have to split the holidays. I don't wanna do with dresses. I don't wanna step brothers anyways. O jūs patys kompiuterinius žaidimus žaidžiate? Labai. Ja? Nu, aš mėgstu, bet dabar yra visai populiarus žaidimas, tai Simsai. Iš tikrųjų, aš norėjau apie tai paklausti. Tai va, Simsai, va, nežinau, man tiesiog patinka kažkai, kur labiau reikia gyventi su žmonėmis, viską daryti su jais. O kokia tavo rolė tenai? Tiesiog kaip autoris. Ja. Jei būna pasakojimas, yra veikėjai, o tu... Bet tu negali būti, pavyzdžiui, paprastas veikėjas. Tiesiog, žinai, jo, tarkim, aš sumanau būti Simsų dalimi ir aš tiesiog ten pasirodau, kaip, kaip žinai, jo, tiesiog. Tai net tu ir esi dalis visų tų veikėjų, dėl to, kad tu susikuri pats juos. Ar, tarkime, žaidimas Simsų ir laidos kūrimas yra panašus dalykai? Kartais. Gal jūs norėtumėte ko nors paklausti manęs? Norėčiau. O tu ar kad nors kūrėjai laidą savo? Darėjai ką nors? Tai yra pirmas kartas. Tai yra pirmas kartas. Ir va šitas, tarkime, aš pirmą kartą įmu interviu iš garsių asmenybių. Anksčiau niekada to neteko daryti, dėl to truputį jaudinasi. Galbūt jis tą jaučiat. Aš dabar kaip tik norėjau tą paklausti, ar tu jaudinasi. Aš jaudinasi. Kokios jums laidos labiausiai patinka, apie ką jos turėtų būti? Žinai, tiesą sakant, aš net, aš nežiūriu tave, aš bandau ją daryti tik tai. Man patinka, tarkime, jūsų laida. O tau, pavyzdžiui, patiktų, jeigu žinias sukurtų? Bet, žinai, aš manau, kad iš tikrųjų žinias ir yra sukuriamos dažniausiai. Nes iš tikrųjų, tarkime, žiniasklaidos įvairios korporacijos, jis iš tikrųjų turi gaminti žinias jos. Ta prasme, aš manau, kad žinios, kurias mes gauname iš TV, tai tikrai nėra tikrovė dažniausiai. Tai yra tik tam tikra, tarkime, tikrovės versija. Tai jos yra iš principo sukurtos. Ir nežinau, galbūt, žinai, galbūt būtų įdomu jas visiškai iškreipti, tarkime, tam, kad pamatytum, kad tai nėra tikrovė. Man tai nelabai atrodo, kad ten jas sukuria. Nes daug įvykių, kuriuos rodo per žinias, aš esu mačius pati savo akim. Ačiū labai už pokalbį. Ir tau ačiū. Dėkui. Sėkiai. Kas balsuoja už lėlybę šautį? Aš! Nu, saugusiu nėra, mes vieni. Ką? Mūs
mūsų visa grupė sugalvoja tokį dalyką, kad būtų vaikų realybės šou. Panašiai kaip baras, tiesiog ten būtų vaikai, jie patys galvotųsi programas, kai būna sekmadienį, tai šeštadienį bare, kai ateina pas barmenus vaikai, taip pat ateitų pas vaikus saugusiai. Kas tokie? Saugusiai. Ir vaikai jis užsiminė. Kaip jūs manote, ar tai būtų gera mintis? Kaip aš užsiminėčiau saugusiais? Jo, ką tu darytum? Svarbiausia, aš padaryčiau vieną bendrą kambarį, kur būtų ir vyrai ir moteris. Kitą padaryčiau vyrų kambario, kitą moterų. Kur moterų kambarys, tai ten moteris galėtų vartyti žurnalų, krūvas, galėtų kalbėti su savomis temomis. Kur būtų vyrai, ten aš pastatyčiau didelį televizorių. Būtų visokių vaizdavimų iš čia apie krepšinį, apie futbolą, na ir apie visokį sportą. O ten, kur būtų ir vyrų, ir moterų, vyrai ten su moterim šoktų, linksmintųsi. Ką tu veiktum? Aš dirbčiau bare. Kuriam kambarį, vyrų, moterų ar bendra? Nei tam. O tu nemanai, kad vyrams ir moterims būtų nuobodu tam atskirai? Jeigu, tai vienas bendras kambarys. Linksmė susitikimų. Ačiū, visą gerą. Sveiki, vaikai. Labas. Kanau. Kaip gyvenat? Blogai. Kodėl? Nežinau. Nėra ką veikti, gal liūdna? Gal jūs norėtumėt ką nors pažaisti? Bendrai, visi kartu. Tai sugalvokit, ką jūs norėtumėt paveikti. Dabar mes ruošiamės estafetėjai. Labas, aš esu estafetės vadovė. Filmuojame estafetės dalyvius. Štai kiek jų daug. Tai koks rimtas vyrukas. O čia kokia graži panelytė. Ir štai yra estafetės reikmenis. Taip, štai. Nevimti dėžės. Paimti šitą, užsidėti, kad nematytų nieko ir eiti. Draugai turės ją pasakinėti. Kiek jau liko iki... Iki galo eiti, pavyzdžiui, iki tų dviejų medelių, matot? Tada čia esantis jau padėjėjas, turi susimėtyti lėkštę. Tris kartus susimėtyti kamuolį. Su šia beisbolo lazda, filmuok. Su šia beisbolo lazda, atmuš turės šitą kamuolį jam, va šičia stovinčiam žmogui. Filmuok mane. Taigi, pakartoju, kuri komanda laimės užduotį, ta... Kuri komanda greičiausiai atliks užduoti, ta laimės. Sveiki, tu gyvenimas? Aš į dalyvį nepanašau. Ar jūs drąsus? Ar jūs pasiruošę? Drąsus, bet bijam. Du saugę. Norim dviejų saugusių. Jūs pati pirma. Kas čia dar? Jūs pati pirma. Pasakyk, kad čia tik tai vaiką reikia atvežti. Kodėl aš turiu dalyvauti estafetį? Draugai savo mintis išreiškia ženklais. Žinoma, kai kurie išreiškia ir žodžiais. Bet mes su drauge Paulina tai išreiškiam draugystę savo ženklais. Aš buvis, aš taip pat draugas. Taip pat negaliu išreikšti savo minčių žodžiais. Dėl aš viską išreiškiau ženklais. Negaliu išreikšti savo draugystę žodžiais, bet savo draugystę parodo ženklais.